man prioritetas yra koncertai ir aš nepaukosiu savo atlikėjo karjeros kam nors kitam, nes tai yra mano gyvenimas. Kažkada sakiau seniai, kad svajonė mano, kad ir numirti scenoje. Oho, sako, kad scenos žmonėms kartais labai sunku išlaikyti santykius. Jisai gydėktukas, o aš toksai, sakykime, kempinė, sugeriu viską. Ir toksai biški stabdės. Tai matyt, mes vienas kitą papildom ir vienas kitam reikalingi. O kaip, vat, pavyzdžiui, jaučiat, kad Žilvinas jis myli? Nu, kaip jaučiu, jisai dar ir pasako. Ir žiedas, va tas gražus žiedas dabar, kur spindi pasisemt ir taip, dieną. Žilvinas taip pasiruošė labai tą šventę ir paklausė manęs, ar dar sutinku su juo pratesti tą gyvenimą kartu. Sveiki, sekmadienio vakarą, 19 valanda ir laikas pasikalbėti ne kur kitur, o jaukioje pasikalbėkim studijoje. Ir šį vakarą aš su didžiuliu džiaugsmu jums noriu pristatyti viešnę, kurią pasikviesti troškau jau labai seniai. Ir manau, kad kai jūs išgirsit vardą ir pavardę, jums nekils klausimų, kas yra šis žmogus. Irena Starošaitė Žvagulienė. Sveiki, Irena. Sveiki. Gera jūs matyt, gražią, ryškiam raudonom lūpom, kaip visada spindinčiam akim. Tai, Irena, kaip jūs laikotės, kaip jūs gyvenat? Kaip atrodot, taip ir laikotės, puikiai. Taip, turbūt, nes visada kažkaip žmogus kaip jaučiasi ir tai atspindi jo išvaizdą. Man labai daugiausiai patinka. Aš skaitau akis atspindi. Aha. Man labai patinka jūsų kasytės, Irena. Papasakokit, kur čia ir kaip jūs jas susipynėt? Ir kaip šovė tokia mintis? Susipyniau jau ne pirmą kartą aš jas. Ir šovė tokia mintis, kad mes rūdienį su Žilvinu jau kaip planavom važiuoti į Amerikas skristi koncertams. Tai aš be dvejonių tiesiog jau suplanavau iš karto, kad turi būti kasytės, nes elektra ten kitokia, aš kažkada vežiausi su savim savo feną, kurio įpratus su formuočių kosina scenai. Aha. Jis ten netraukia visiškai, kiti žmonės tokių fenų neturi tik tai džiaviklius. Na ir problema, kaip pasiruošti netgi koncertui. Aha. Tai kasytės yra optimaliausias variantas. Surišai ir bėgi į sceną, nei kai karšta ten, sakykime, irgi nei prakaitas nesugriauna šukos, nes nieko. Nu, tiesiog labai patogus dalykas. Suprantu. Irena, mes susitinkam jau po naujųjų metų, bent jau mūsų laida pasirodo po naujųjų metų. Ir sakykit, vat, ko jūs vat, tikitės iš 2024-ųjų? Kokių turit svajonių, kokių esat nusimačiusi, nežinau, planų? Nežinau, kaip turbūt, kaip paprastas žmogus, sakykim. Kaip mama, labai tikiuosi, kad baigsis visos peripetijos ir kažkaip įsivyraus taika pasaulyje. Tai mane labiausiai kažkaip liečia, mano širdį. Kad viskas kažkaip baigtųsi, visi blogi dalykai, o paskui tada galima svajoti apie koncertus, naujas dainas, kažkokius ten įvykius, šventes, koncertus ten didesnėse erdvėse. Viskas galima, visos svajonės ateina tuo metu, kai vat, viskas yra gerai. Tai koncertinė... Labai norėčiau, kad būtų visi sveiki aplinkui. Na taip, sveikata be abejo. O koncertinė veikla, Irena, jūs toliau pasiryžusi tęsti, koncertų netrūksta, dirbat. Kol kas koncertų netrūko, viskas gerai. Ir galvoju, kad žmonėm, jeigu nebus galvos skausmo, kaip išsimokėti paskolas ir kaip išgyventi, tai ir koncertų bus. O jums pačiai nenusibodo dar lipti į sceną? Ačiū Dievui, nenusibodo lipti į sceną, nes kažkaip aš save taip ir įsivaizduoju. Kažkada sakiau seniai, kad svajonė mano, kad ir numirti scenoje.
Oho. Bet neturiu omeny kokią nors 90-metę senutę sukriošusi, bet jeigu kas nors lemta, kad pasibaigtų gyvenimas anksčiau, kad jisai taip. O kaip vat, iš tiesų, Irena, pati galvojat vat, per visus tuos metus, ar ne, iš kur randat vat, na, tokio, kaip čia pasakyti, užsispyrimo dainuoti? Ir viena, ir su Žilvinu, nes jūs irgi kartu dainuojat, ir gyvenat kartu, ir daugybę metų jau. Ir vis vat, tos ugnies, tos aistros. Pas mus yra programa ir solinių dainų, ir Žilvinas daugybę solinių dainų turi, bet yra ir dainos duetai, kur nu, tada kartu, kai koncertuoji, gali padainuoti, jas žmonės nori ir... Ir tai Žilvino, tai mano koncertų, tai abiejų koncertų, tai kaip yra, tai, nu, ką užsako, tą mes galim duoti. Bet kas per užsispyrimas turi būti lipti scenos, tai ne užsispyrimas, čia tiesiog antras, nu, kitoks gyvenimas mano, kita pusė mano gyvenimo. Ir aš scenoje jaučiuosi visai kitaip, aš viduj jaučiuosi pakylėtai. Ir aš negaliu stovint dainuot, nu, kaip stovėti vietoj, kaip medis, nes aš judu todėl, kad man norisi judėti, aš negaliu kitaip. Tai yra mano gyvenimas, tai tam užsispyrimo net nėra. Vat reikia gal kažkokie ten virtuviai kuistis, kažką dar, tai reikia tada užsispyrimo. Jau tos valios, ir, ar ne, nu, taip, tai yra toks. Bet scenai tai yra mano šventė. Aha. Tai ar tai su Žilvino, ar be Žilvino, ar kaip, nu, scena yra tiesiog viena iš mano gyvenimo pusės. Šlepulėtas nėra, pasislėk po natim šiltą, pagulėk ir ant vandens, ten kur panos viską pasisėm saulėje. O kokie jūs vat esat jau, kai nebebūnat ant scenos, kai jau būnat? Nu, kiti sako, mes galvojam, kad tu ugnistė visur, o aš esu... Ramiai, šiaip, kantri labai. Ir, nu, kai sako, tau liūdna, nesakau, aš tiesiog rami. Bet, sakyčiau, turbūt, kad dar turinti jėgų ir turinti, kaip čia, energijos, nes aš ir namuose nepasėdžiu, nu, sakykime, aš nedainuoju gyvenime, nu, taip, namuose. Bet aš judu, aš krūtu, aš vis kažką surandu, ką daryti, aš ten ir gaminu, ir kažką ten paremontuoju, sienas padažau namuose. Oho. Aš mielai lėkiu sportuoti į padelį, jeigu tik tai yra vietos, kur tai yra laiko, tai aš būtinai sportuoju. Aš dabar mokau vaikus dainavimo. Štai kaip. Aš du kartus per savaitę važiuoju į Vievį meno mokyklą ir ten dirbu solinio dainavimo mokytoja. Kokio amžiaus jūsų mokiniai? Nuo 6 metų ir iki, nu, 14 dabar, aha, nes buvo ir 40 metų mokinė, buvo ir 17, bet pabaigė jau mokyklą. Treti metai, kaip aš dirbu dainavimo mokytoje. Ir ta patirtis vat, mokytojavimo. Kaip jums? Sako, ne visi gali darbą tokį dirbti, mokytojauti. Tai matyta kantrybė mano, ar kas tai vat, labiausiai turbūt trikdo mane tam darbe. Tas vaikų toksai šiek tiek toks pasyvumas, sakykim. Yra tokių, kurie nori dainuoti, kur akis blizga ir aš noriu, aš ateina dainuoja ir tokia daina, ir tokia daina, mes tada dirbam su tom dainom, viskas. Labiausiai mane trikdo gal toks variantas, kada ateina, sako, noriu dainuoti, o ką dainuosi, ką nori, kas tau patinka, nežinau. O tai ką tu klausaisi, nežinau. Aš galvoju, kad tas žmogus, kuris nori dainuoti, jis ir klausosi muzikos, ir nori kažkokių dainų ir viską. Mes tada pradėm ieškoti ir tas ieškojimo procesas yra gan toksai ilgas, sudėtingas, nes, nu, gal šitą vat nori dainuoti jau per YouTube'ą, gerai, dabar yra YouTube'as, aš galiu pasiūlyti ten paleisti tokią dainą, gal mokomės, gal tokią dainą.
O kiti tiesiog jėda viską, duok, duok, noriu ir tą viską dainuot. Nu, tai kai matos fainai. Tas žibančias akis ar ne vaikų. Labiausiai man patinka, kai jie jau per koncertą atidainuoja vieną ar kitą dainą ar dar konkursą dalyvauja ir gaunasi ir tada jie labai laimingi ir tėvai laimingi. Nu, žodžiu, ir jūs laiminga? Ir aš laiminga, žinoma. Tai Irena, tikrai netrūksta veiklų jūsų gyvenime, netrūksta to aktyvumo. Kaip sako, man nėra kada sėdėti rankų sudėjus, liūdėti ir į vieną tašką žiūrėti. O ne. Iš tiesų, va, žvelgianti tuos 2023-uosius, ar ne, tai aš negaliu nepaminėti ir neišskirti vieno labai labai gražaus dalyko. Tai jūsų su Žilvinu santokos 25-mečio. Nu taip jau. Atrodė, taip ėjo ilgai tie metai, ilgai, pažiūrė atgal, visai, nu, neilgai. Atrodo dabar nebeilgai. Nu, taip, kažkaip taip, visko buvo. Įspūdinga buvo diena, ar ne, ta jūsų, kaip jūs ten televizijos bokštė, žinau, kad paminėjot. Žinokit, aš tą dieną atskridau. Čia buvo staigmena? Ne, tai nebuvo staigmena, bet... Aš buvau konferencijoje Vengrijoje, Budapešte. Taip. Ir visa kompanija, su kuria mes buvom toj konferencijoje didžiulė, jie važiavo autobusu, grįžinėjo ten jau vėliau. Aha. O aš jau sakau, nu tikrai nei manęs, nu vyras nesupras, nei aš savęs pati nesuprasiu, aš nu kad tą dieną aš nebūčiau namuose, tai aš nusipirkau bilietus į lėktuvą ir grįžau lėktuvu. Ten, kad jau tą dieną būtinai atsirasti namuose kartu su Žilvinu. O jau kur keliausim, tai jau čia Žilvinas sugalvojo. Ir jūs keliavote į televizijos bokšto kavinę, ne? Taip. Ir jūs nebuvot kažkaip niekada buvę televizijos bokšte, ne? Aš buvau televizijos bokšte ne kartą, aš Vilnietė esu. Aha. Bet Žilvinas, man atrodo, sakė, nebuvo net. Ir jisai galvoja, kad ir mane nustebins. Bet žinoma, kad nustebino kavinė, ten visada nu, tie patiekalai dabar tobulėja. Aha. Tas vaizdas? Vaizdas Vilniaus visada keičiasi, sakykime, nuo mano mokyklos laikų, kai ten teko gal kokio ekskursijoje būti. Taip. Ir dabar ten kažkada buvau ir su Vakariu mažu. Nu, tai keičiasi visi vaizdai. Visada yra ką iš viršaus pamatyti naujo. Tai aš įsivaizduoju, kad buvo tikrai labai romantiška graži vakarienė, ar ne? Ir ten... Toks įvyko dalykas. Buvo romantiška vakarienė, viską dar taip ir skanu, ir fainai, ir šampaniukas. Ir staiga iš apačios tas rašo žinutė mums, ateina nuotrauka, kad sveikinam. Ir sveikina anukai, Barborytė su Bernardu. Ir sveikina iš, ir Liutauras buvo, jo, ir Liutauras, visi anukai, ir jie stovi tas video transliacija iš apačios prie bokšto. Aš Žilvinui sakau, žiūrėk, jie apačioj turbūt. Sako, ha, ir tada susiskambinom, sako, nu, čiagi pagal užsakymą tik tai leidžia, mūsų neįleidžia. Tai mes tada greičio pabaigėm vakarienę ir išlėkėm pas juos, pratėsim vakarienę kitur nuvažiavom į pizzerį ir... Priėmė atsveikinimus anūkai. Taip, ir pabuvom su jais labai smagiai, tada ta šventė prasiplėtė, mes jau buvom nebedviesi. Kaip ir esat gyvenime, nebedviesi jau, taip, ar ne? Taip, taip, taip. Ir vaikų, ir anūkų. Ir žiedas, va tas gražus žiedas dabar, kur spindi pasisampirštą. Nu taip, dieną. Žilvinas, taip pasiruošė labai tą šventį ir paklausė manęs, ar dar sutinku su juo pratesti tą gyvenimą kartu. Čia kaip pirmas žiedas buvo, kai sugalvosi, kad jau atsakyti taip, tai čia su toktuviu žiedas, o čia jau vėl toksai kaip ir pratesimas. Pratesimą. Ką va tada, Irena, iš tikrųjų, va, kaip, ką pajutot, kas va viduj vyko, kai jisai tą žiedelį mokė? Ne, tai kas viduj vyko, tai pamastai, tai pagalvoji, o su kuo dar tęs gyvenimą. Ne, nėra, nu, kitų minčių. Taip, mes vienas kitam ramstis,
vienas kitam kažkokią pagalbą, jisai, sakykime, mane traukia labiau, aš jį praminu labiau, taip priverčiu pamastyti gal, nes jisai gydektukas, o aš toksai, sakykime, kempinė, sugeriu viską ir toksai biškis stabdis. Tai matyt, mes vienas kitą papildom ir vienas kitam reikalingi. Kai žiūri tuos 25 metus nuo pat pradžių iki šiandienos, ar ne, kaip ir pati sakėt, visko buvo per tuos 25 metus. Kaip ir pas visus. Tikrai taip. Bet kaip atgalvojat, na, ne visiems turbūt pavyksta sulaukti tos gražios sukakties 25-mečio, 30-mečio. Aš negalvoju apie kitus niekada. Ką jūs čia galit, kas ką negali, kažkas susitokė, išsiskyrė ar ką nors. Kiekvienas gyvenimas visiškai skirtingas, kiekvienas bendravimas skirtingas. Dėl to aš žiūriu tik tai į savo pusę. Kaip mes sugebėjom, kaip mums išėjo, kaip mes galim, kaip mes toliau bendraujam, gyvenam ir viskas. Kaip sugebėjot, nes iš tiesų jūs abu du esat scenos žmonės, daugybę metų. Ir sako, kad scenos žmonėms kartais labai sunku išlaikyti santykius. Nu, jeigu jie tik tai sceną vaikšto ir sėdi namuose, ten, tik tai galvoja, ten kūrė, sakykim, bet ir, nieko gyvenime tokio plačiau, jokių ten, sakykim, užsiėmimų, Žilvinasgi labai daug, ir ofisas, ir viską. Tai mes niekada nesėdėjom namuose dviese, kad vat visą laiką pasėdėsim, paskui nueisim, parūkysim, ar ką ten. Aš nemoku rūkyti, tai vat rūko jis vienas. Gal tas ir išgelbėjo. Žodžiu, nesitrynėm pastoviai kartu. Jis į vienus darbus, aš dar kažkur ten į kitus darbus. Viskas vyksta, gyvenimas. Bet vis tiek turbūt, Irena, pagrindas yra jausmai, ar ne? Jeigu jauti savo antrai pusėj jausmus, jausmai stiprius. Jausmai pagarba gal labiau, ar kaip, toks, nesakyčiau, vat visą laiką tik meilė, nes, taip, ta meilė. Jis keičiasi? Jinai keičiasi, jinai paskui jau tokia kaip ir... taip, myli, bet taigi pastoviai, nesaky, oi, aš čia taip myliu, myliu. Man netgi tai yra primityvu, sakykim, tas žodis. Aš turiu jausti labiau tą kad iš veiksmų pamatyčiau, pajausčiau tą jausmą, bet ne iš žodžių. Nes kartais tie žodžiai, jie tiesiog... Jie tušti būna. Tuščiai skamba. Taip. O kaip, vat, pavyzdžiui, jaučiat, kad Žilvinas jis myli? Kaip jaučiu? Jisai dar ir pasako. Jis norėtų iš manęs gal jo. Bet jaučiu, jis nori būti namuose, jis nori būti kartu, jis nori leisti laiką kartu. Jis mielai valgo mano pagamintus patiekalus. Tai yra vat visuma tokia. Bet kartais ir jaučiu, kad jisai ten kažką per aštriai man pasako ar ką, tada aš jau tai mane žaidžia, sakykim. Tai vat, bet mes tą nugludinam tos kampus ir viskas gerai. O ką vat galėtumėt, Irena, išskirti, kalbant apie Žilviną? Kodėl šitas žmogus yra 25 metus šalia jūsų? Kokios savybės, kokios vertybės jame jūs labiausiai žavi? Sakyčiau, kad labai jisai ir tiesmukiškai, bet ir tiesa, jis niekada tau nemeluos, kad jisai, va, tu ten negerai apsirengus, o tu čia gerai, čia, oi, ne, jis toksai, va, tiesus, tas man patinka, jisai veržlus, jisai nori kažką, jeigu sunkus laikai, jis nesudeda rankų, ir kažką ieško, ką dar nuveikt, kažką, jis, ta veikla jo, ir tas visada mums padėdavo irgi tas muzikinis skonis, sprendimai, ką padaryt, kaip, ką, toks, irgi dalykas. Man atrodo, kad Žilvinas turi ir labai gerą humoro jausmą, ar ne?
Jis mėgsta pajokauti ir kartais tas jo... Namuose jis visai nesijokia. Ir... Rimtai? Ne, nu, ne. Jeigu jisai scenui kažką pasako, pajokauja, tai yra scenos dalykas, čia yra jo vėlgi sceninis gyvenimas, bet namuose jisai toksai, ne, visai nesijokia. Neskaldo bajerių? Ne, neskaldo bajerių, tik tai žiūri per teliką bajerių, tik tiek. Rimtai? Bet kaip susidaro vat įspūdis, ar ne, kitoks? Susidaro, kaip ir mano susidaro, kad oi, tokia energinga, tokia visą laiką nepasėdinti, jo. O aš visada pasėdinti. Irena, jeigu neklystų, šie metai praėję, vat 2023-ieji, buvo įsimintini jums ir ne tik kaip porai su Žilvinu, bet ir jums kaip mamai, ar ne? Jūsų sūnus... Na taip, sūnus... aš buvau labai laiminga, aš esu labai laiminga. Jūsų sūnus... Pasipiršo. Taip. Taip. Ir jūs buvot liudininkė to. Ir aš buvau dalis organizavimo. Čia tai yra nerealu. Jo, mes jo merginai ir nupirkom bilietus į tą, nu, padėjom į Ameriką. Ir jinai atskrido pas mūsų Vakariu, mes su Vakariu turą turėjom po Ameriką irgi važiavom, jis man padėjo koncertuoti, garsino mane. Na ir paskui jau paskyrėm laiką tokiam kaip ir poilsiui, pabuvimui Las Vegase pas mūsų draugus, pas mūsų šeimos draugus pagyventi. Ir ten atskrido ir mūsų Gabrielė. Ir žmogus nebuvęs nei Anglijoje, nei kad tiesiai atskrido į Las Vegas. Tai buvo, man buvo nerealiai matyti ją, kaip jai ten, vat, kaip jinai ten jaučiasi. Koks tas įspūdis, ane? Jo, ir paskui buvo mano koncertas dar Los Andželė ir mes visi keliavome į Los Andželą. Ir nu, jinai sakė, kad tikrai nesitikėjo. Vakaris buvo pasiruošęs, užsisakęs ten iš Lietuvos, jau atsivežęs žiedą. Jo, ir mes keliavom, jom pėščiom link to Hollywood Signs. Arčiausia vietoj, ten kalnai slypom, jom viską ir kol suradom tą aikštelę, gražią patogią, kur žiau, Vakaris nusprendė, kad čia, viskas čia ir tada... Pradžioje sakė, tu niekur nevažiuosi, kas čia prie mamos ten taršosi. Ir paskui, o sako paskui, o taip, o kaip, kas mus nufotografuos? Oi, kaip čia mums, nu gerai, važiuosi tu su mumis ir paėmė mane į tą tokį įvykį atsakingą. Tai ir aš filmavau jos. Sakau, gerai, jūs mane nufotografuoja, dabar aš jūs pafotografuosiu ir tada jisai, ir aš jau filmavau, mes taip susitarėm su juo ir Gabrielė verkė, ir aš verkiu, žodžiu. O dieve, kad jautru. Jo, buvo labai nuostabi diena, visi taip buvo šilta, saulėta. Nusileidom iš kalno į ten tokios aikštelės, kur parkingas, kur visi ten žmonės ten jau žiūri, fotografuoja, tai ten vaisių po tokį... taurę nusipirkom ir atšventėm. Ne, šiaip žiauriai buvo jautru, gražu ir Irena, bet į mūsų jausmas... šeimą atėjo dar vienas žmogelis. Bet vestuvių dar nebuvo. Dar nebuvo. Tai vat gal šie naujieji metai padovanos nuostabią šventę? Nu, kol kas jaunieji planuoja dar ne šios metus, o dar kitus. Bet ateis, ar ne? Ateis, žinoma, ateis jau vis vien. Faina, ramu. Irena, bet pačiai, va, tas jausmas, aš tikrai nedaug pažįstu mamų, kurios turėjo laimę stebėti, kaip jų vaikas peršasi arba jų vaikui pasiperša. Jūs esat šitoj vietoj palaiminta, išskirtinė. Ir čia yra didžiulė padėka Vakariui, kad jis iš tiesų va, taip pasitiki mama. Tai jūsų ryšys yra nepaprastai stiprus. Mes geri draugai, labai geri draugai. Nes ne kiekvienas vaikas prašytų mamos arba tėčio pagalbos, na, organizuojant piršlybas, net vestuves. Ne, jisai, nu taip, jie sugalvojo, nu, Vakaris ir tėtis sugalvojo. Jie čia taip, nu, dabar važiuojam, tai jau čia taip gavosi, kad tėtis su mumis į tą tūrą nevažiavo koncertinį. Aha.
Ir mums teko su Vakariu dviese nuvažiuoti, bet tėtis buvo irgi to... Idėjos palaikytojas. Taip, taip, taip. Labai. O kaip iš viso vat, buvo ta mintis, kai išgirdot, kad na, Vakarė sako, žinai, mama, aš noriu pasipiršti, vat, kas jums įvedė? Nu, mes jau anksčiau galvojom, nu, kada jau pasipirš? O tai kiek jie laiko draugavo? Jie jau porą metų draugavo. Nu, ir gyvena jau kartu, jis išėjęs iš namų, jau gyvena jie kartu. Tai čia buvo tik laiko klausimas, nu, ne? Tikėjausi, kad laiko klausimas, man nesinorėtų, kad jisai kažko ten keistų nuomonę ar ką nors. Bet Vakariui 24, jei neklystu, ar ne? Tai šiais laikais labai dažnai visi, žinot, nukelinėja santokas gyvenimą tai, kartu žinoma, vaikus. Dabar visi nori jaunimas mokslus pabaigti, atsistoti ant kojų. Ilgiau pagyventi ant savęs. Ne, negalvoju, tiesiog visi rūpinasi, kad jau šeima būtų tokia tvirta visais klausimais, finansiškai irgi taip pat. Kad galėtų jau būtą savo turėti, sakykim, kad gyventi ten vaikus, kad nepritrūktų, kad tėvai neturėtų jų ten palaikyti, padėti ir visa kita. Jau nori jaunimas, kaip suprantu, stovėti ant savo kojų ir tada jau ženytis. Tai Irena, vat, tas momentas, ar ne, kai jau tu sulauki savo vaiko, na, tokių brandžių, ar ne, gyvenime sprendimų, žingsnių, ir va turi suvokti, kad nu viskas, nu tas žmogus eina į savo gyvenimą, va sako, jis jau anksčiau išėjo gyventi atskirai, ar ne? Ar buvo lengva apskritai paleisti? Nu buvo žiauriai sunku, buvo žiauriai liūdna. Jisai pabaigęs mokyklą, įstojo į Londoną ir išskrido. Mums pasakė tik tai, aš jau nuo rugsėjo Londone mokysiuos, aš jau įstojau. Ir tai buvo liūdna, kad jisai išvažiavo. Aš į Londoną vis skraidžiau, į Peterborą, į Londoną, visur. Sakiau, noriu koncertuoti, noriu pas vaiką. Ir vis bariau koncertuoti ir pas vaiką aplankyti vaiką. Tai taip trūko, ar ne? Jo, ir jisai skraidė kažkaip čia, nu, kai galėjo. Tai tas mokėjimas nukirpti tą vadinamą bambagyslę, ar ne? Ir paskui pripratom kažkaip, grįžo, buvo dar namuose, paskui pas mus, o paskui nusprendė ir aš galvoju, labai teisingai, kad žmogus nori būti savarankiškas, nes, nu ką namuose, nei prisidėsi prie maisto, vis vien bus maistas, nei prie apmokėjimo būto, nieko. Ir tada jie pasidaro tokie nelabai savarankiški tie žmonės jau paskui. Toks truputėlį gyvenimo šiltnamio sąlygos. Dar, taip, šiltnamio sąlygos, o paskui dar ir tėvai visą laiką kažką. A tu čia ką, o tą nepadarėjai, o tą padėkau. Nu, kabinėjasi tie tėvai ir visą laiką nori tos pagalbos. Nori, nu, kaip, būtiniausiai norisi pagalbos, o tas žmogus jaunas jau nori būti. Sakykime, nenori vieną dieną pabendrauti su tėvais. Čia pastoviai turi. Ne. Tai galvoju, kad labai sveika turbūt. Bet yra dar ir kita medalio pusė, kai namus palieka vaikai ar vaikas, ar ne. Tas tuštėjantis lizdo sindromas, kaip jisai nu, taip, atsiliepia taip. Porai, kaip atsiliepia tėvams ir kaip su šituo tvarkosi, kaip jums buvo. Tuštėjantis lizdo sindromas. Nu, mes dar turėjom vieną vaiką šunį, paskui teko atsisveikinti, bet ilgai nebuvom be šuns. Po pusantrų metų Žilvinas įsigijo dabar naują vaiką. Ir mums netgi pasakė, kad šitos veislės čia jums bus vaikas visą gyvenimą. Turim kuo rūpintis, o su Vakariu tai ką, telefonas, svečiai, nu, į svečius. Ir jis man padeda irgi į koncertus nuvažiuoti. Tai čia ne mitas, kad labai dažnai, kai namuose ištuštėja, tai tėveliai nusprendžia, ar tai vat šunį įsigyti, ar kačiuką, ar kažkokį kitą gyvūnėlį. Tarsi savotiškai užpildo tą tokią, na, susidariusią vakumą. Mes dar su Vakariu būdami, nu, turėjom šunį, viskas mums liko. Liko. Bet kada atsisveikinom su pirmoju šuniu, tai gavosi, kad visiškai tuščia, jau ir be vaiko, ir tikrai matyti tas vakumas užpildomas gyvūnėliu. Taip.
Ir kai kurios poros net laiko to susidariusio vakumo. Ir kas darosi tada? Suka skirtingais keliais. Būna ir tokių. Tai dar tuščiau lieka. Jo. Gyvenime būna. Nu, supratau. Tai vadinasi, jūs net nepagalvojot su Žilvinu apie tokį variantą ir net nepajutot. Nepagalvojom. Žilvinas tik nori, dabar sako, aš noriu, dabar va, visą laiką Telioloto pirko bilietus iki naujų metų. Kodėl? Nu, kokį būtą Ispaniją ir kad ten važiuot gyventi dviesi. Rimtai, jūs turit tokią svajonę? Nu, jis norėtų kažkur, kur šilta tada važiuoti gyventi. Plemba, kaip faina. Na, o tie orai mūsų tai užmuša, tai vat norėtų kitur turėti, kur apsistot. Aš galvoju, kad čia yra turbūt vienas tokių... Nu, aš nesumėvosiu, Irena. Kažkur giliai širdyje aš irgi turiu tokį planą, kad galvoju, va, užauginsiu vaikus ir mes su vyru, vat, varysim aplink pasaulį. Arba kokį paimti jo, šitą kemperį nusipirkti ir varyti aplink pasaulį. Ir norisi varyti. Ir žinot, kas fainiausia, kad norisi varyti su tuo savo žmogum. Ne su kažkuo, ne vienai, bet su juo. Nu, taip, taip. Ir gera girdėt, kad Irena ir Žilvinas vat irgi nori Ispanijoje gyventi. Ne visą laiką, bet jo. Irena, pas mus svečiai ateina, padarė vieną namų darbą. Ir tas namų darbas yra susijęs su daiktu arba daiktais, kurie... Jiems yra arba labai brangus, kažko ypatingi, svarbus, arba atvirkščiai, visiškai nebebrangus ir netgi yra tokių, kurie tos daiktus čia palieka. Oho, aha. Tai turit kažkur spintelę? Turim archyvėlį, tokią dėžutę slaptą, kur... bet tiesą pasakius, ne tiek daug, žinokit, buvo tų žmonių, kurie tikrai norėjo kažką atsikratyti, visi atsineša labai brangius, labai svarbius, kažkuo beprotiškai ypatingus daiktus. Ką jūs atsinešėt šiandien? Nu, aš labai maščiau tam namų darbas toksai sudėtingas, kaip moteriai ypatingai. Kažką išskirti vieną, ne? Taip. Tai negalėčiau savęs įsivaizduoti be moteriškos kuprinės, rankinuko. O, kiek daiktų! Nes iš tikrųjų, netgi jeigu paėmi tik telefoną, raktą, kokį... Nu, tuščiom rankom, nu, labai blogai jauties, negali eiti. Taip. Tai aš galvoju, kad kiekvienai netgi moteriai tai yra va toksai, tu negali be jos būti, be rankinės. Čia telpa visas gyvenimas, ar čia jau pusė gyvenimo. Čia telpa visas gyvenimas, kur tikrai yra labai reikalingi daiktai, kur aš nekeliauju be vandens. O, prašau. Savo, kur aš turiu prie lovos stovi vanduo, kai atsibundu. Aš iš karto atsigeriu ir visą laiką turi būti su manim ir mašinu ir visur vanduo. Aš visada tam rankinuke turiu savo papildus. Ta dėžutė visada prie manęs. Tai vat kaip čia pasakyti, nu vat visi man reikalingi daiktai. Aha. Nu ten aišku, piniginė, telefonas, tai irgi vat. O kokia nors grožio priemonė? Nu tai būtinai jau čia... Ar jau nieko nesinešiojat? Nu kaip nesinešioju, tušas būtinai turi būti. Lūpdažiukas, blizgiukas, krempudra, nu tokia, nu, vat, kad tokia išlygint jo, kvepaliuko mažiukas koksai, kad visada būti pasiruošus. O ar yra kažkas tokio, ko nu nesitikėtum dabar, vat, pasižiūrėjus į Irenos rankinę rasti, nu vat, kas atrodytų visiškai nesuderinama? Ar nu, yra kažkas tokio? Nesuderinamo, nu neturiu, akinukai. Nu, viskas suderinama. Aš šitą va, kelionį įsimečiau, bet šiaip namuose būna. O taip, nu, viską čia yra. Nieko nėra tokio. Nieko tokio, kas nustebintų. Va, vienas lūpdažis yra, kuris netinkamas, galėčiau duoti jūsų dėžutę. A, jis netinkamas, galit padovanoti. Bet žinot, kaip sakoma, netinkamų dalykų nebūna. Jums netinka, kažkam tiks. Taip. O čia mes turėsim vat, savo muziejų Irenos Starošaitės žvagulinės lūpdažį. Nes aš kažkaip vat, išbandžius, man vis tik tai raudonai ir iškesnės spalvos labiau patinka. Taip, jums ir patinka, ir jo. Tinka. Ką norėtumėt palinkėti dar tokiam žmogui, kuris vardu Irena? Ko vat iš tiesų savo norit palinkėti? Oi, dabar biškia tokia, kaip ir per praeitus metus šiek tiek
sakykime, vis vien nuvargau, toks monotonija, tos blogos žinios visur aplinkui. Norėčiau savo palinkėti įkvėpimo tokio gero, kad naujų dainų. Man vis vien, aš atlikėja visų pirma. Netgi mokykloje ar ką, aš sakau, aš atlikėja visų pirma, kada man koncertai. Ir jeigu ir pirmadienį, kada aš turiu mokyti vaikus, man prioritetas yra koncertai. Ir aš nepaukosiu savo atlikėjo karjeros kam nors kitam, nes tai yra mano gyvenimas. Tai vat, kaip atlikėjai vis vien man yra labai svarbu, ką atlikti. Taip. Ir visada noriu kažko vat, vis dar pasipildyti. Nors tu dainų yra begalė ir ateini į koncertą ir nežinai, ko atsisakyti, ką nedainuot, ką dainuot, nes jau čia labai daug. Bet jau norisi dar atsinaujinti ir noriu dainų. Aš to ir palinkėsiu. Irena, dar man labai smalsu, ar jūs su tais šakočiais dar su Žilvinu, ar turite jūs tuos šakočius? Tai žinom. Nu, tai viskas, tai žodžiu, turėsiu progą aplankyti ir įsigyti tiesiog dabar visi buvo išparduoti. Dabar toks laikotarpis, kad vos spėjo kepti darbuotojai ir dabar vat, reikėjo man čia jums. Bet neturėjau. Irena, mes susitiksim. Ne vienos dėžutės. Susitiksim ir bus proga. Jūs man šakoti pažadėkit, o aš jūs išlydžiu su dovanėlėm. Aš taip pat turiu dovanėlių. Tai vat štai, noriu pirmiausia jūs nudžiuginti mūsų laidos rėmėjo kampot pipirų dovana. Wow. Tai yra vadinamasis juodasis Kambodžos auksas. Bene geriausi pipirai pasaulyje ir labai džiaugiuosi, maistiniai. Kad jie taip atkeliavo į Lietuvą ir jau galima jų įsigyti. O, kaip fainai. Nepaprastai gardus ir nepaprastai gero aromato. Ypatingai štai šis malūnėlis, kai jūs pasisuksit tų pipiriukų, nežinau, ant mes salotų, visada naudojam. Ant mėsytės ar ant kepto kiaušinio, jūs suprasit, kad prieš tai visus pipirus, kuriuos valgėt, galit pamiršti. Labai tai, gerai. Gaminkit su Žilvinu. Bus su kuo susipažinti naujai. Taip, bus naujai ir aš tikiuosi, kad patiks. Žiūrėkit ir prie manęs. Ir tęsit draugystę su kampo ačiū pipirais. Labai esu dėkinga už šią dovaną ir be abejo, turbūt nebeįsivaizduojam. Nebeįsivaizduojam, pasikalbėkim laidų be gintarės gėlių. Štai ši nuostabi puokštė specialiai jums, Irena, sukurta. Ačiū labai. Nes gintarės gėlis žinojo, ką šiandien kalbinsiu. Ir sakė, šita puokštė yra būtent Irenai su ta mintimi, kad jūs ir toliau žydėtumėt, kvepėtumėt ačiū. Ir džiugintumėt mus savo dainomis ir savo energiją. Tai štai, dėkui. Ačiū gintarės gėlės, ačiū šiam salonui, tai jūs visada, jeigu ieškote gražių puokščių, kaip nudžiuginti savo artimus žmonės, gėlės yra pristatomos ir namus, būtinai apsilankykit gintarės gėlės salone. Irena, jums. Ačiū labai. Ši puokštė. Ačiū. Tai ką, ačiū labai jums už šį susitikimą, už šilumą ir kviečiu visus, kurie norėsite dar kartą pasiklausyti. Tai puikiai žinote, kad visos pasikalbėkim laidos yra portale tv3.lt, tv3 Play platformoj ir taip pat tv3 paskyroje YouTube. Gražaus vakaro, iki.